Present perfect laikas, dabarties atliktinis laikas. Šito laiko lietuvių kalbos laikų sistemoje neturime, bet jisai reiškia rezultatą ir patirtį. Jį naudojame kalbėdami apie tai, kas yra nuveikta, arba apie tai, kas yra padaryta, arba galbūt dar neatlikta ir nepadaryta. Sudarysime šitą laiką su pagalbiniais žodeliais have arba has ir taip pat veiksmažodžio trečia forma. Have pagalbinis bus su I, you, we ir they asmenimis, o has su he, she ir it. Veiksmažodžio trečia forma prie taisyklingų veiksmažodžių gausime pridėję galūnę ed, o jeigu veiksmažodis netaisyklingas, tai žiūrime į netaisyklingų veiksmažodžių lentelę, trečią stulpelį. I have been to Spain. Man teko pabuvoti Ispanijoje. Kalbame apie patirtį. She has just had coffee. Ji ką tik išgėrė kavą. Tai yra rezultatas. Neigiami sakiniai. I haven't seen this film. Nesu mačiusi šito filmo. She hasn't read the book. Ji nėra skaičiusi šitos knygos. Klausimas. Have you ever made sushi? Yes, I have. No, I haven't. Ar esi kada daręs sushi? Taip ir ne. Trumpieji atsakymai taip pat su pagalbiniu žodeliu have. Has he ever appeared on TV? Ar jis buvo kada pasirodęs per televiziją? Yes, he has. Taip. No, he hasn't. Ne. Šie laiko žodeliai yra dažnai naudojami su present perfect laiku. Recently, lately, pastaruoju metu, ever. Dažniausiai naudojam klausime ar kada nors, never, niekada, already, jau, just, ką tik, yet, dar ne, for, kalbam apie trukmę ir since, nuo. Svarbu žinoti, kad already ir yet kartais reiškia tą patį. Already naudosime tik teigiamuose sakinukuose, jau, yet neigiamam sakiny ir klausime. I have already read news. Aš jau perskaičiau naujienas. I haven't checked mail yet. Dar nesu patikrinusi pašto. Have you seen that film yet? Ar jau matei tą filmą? Matome, kad žodelis yet yra naudojamas su neigiamu ir su klausimu. Jisai bus sakinio gale. Žodelis for nesiverčia į lietuvių kalbą. Jisai naudojamas kalbėti apie tai, kiek ilgai kažkas trunka. O žodelis since reiškia nuo kada. I have known her for 5 years. Pažįstu ją 5 metus. I have known her since 2016. Aš pažįstu ją nuo 2016.